Riešės bendruomenės namai pristato naują sezoną veiklų, kuris prasideda jau nuo kitos savaitės. Mes siūlome veiklas ir jauniems, ir vyresniems, ir visai vaikučiams. Turime labai daug ką pasiūlyti šiais metais. Tai ir muzikos mokykla, ir šokių pamokos, anglų kalba, vyksta užsiėmimai mūsų bendruomenės namuose. Taip, ir informacinių technologijų būrelis, ir dailės studija linksmosios spalvos. Riešės bendruomenės namai visada atviri tiek Riešės gyventojams, tiek ir svečiams. Rengiame įvairaus tipo seminarus, įvairiaus pobūdžio koncertus, gyvūnų dienas ir turime begalę daug pasiūlymų mūsų žmonėms. Iš tiesų, mintis kilo praeitais metais kartu su Donata iš bendruomenės namų ir taip pat kartu su Aiste Riešės sporto klubo vadovė. Kažkaip pagalvojom, kad ne visi žmonės Facebook'e, ne visi skaito skelbimus, bet tikrai visi norėtų kažką tai veikti, bet ne visi žino, kas vyksta. Tai nusprendėm, kad tiesiog reikia galbūt sukviesti kaimynus, pasirodyti, kas mes esam, kuo užsiemam, ką veikiam ir padaryti to pačiu šventę, kad ir patys galėtumėm pasidžiaugti ir su kitais susipažinti ir prisistatyti ir pabendrauti ir tai toksai kaip ir simbolinis toks atskaitos taškas, kada grįžtam visi po vasaros atostogų ir grįžtam visi į ritmą savo rudenišką ir kuriuo gyvensim paskui iki pat vasaros, tai tikrai pats metas apsižiūrėti, kur vyksta kokie būreliai tiek vaikam, tiek suaugusiems ir sau kažką tai išsirinkti kažkokią tai veiklą. Tai va taip manau, kad Riešės piknikas turi ateitį, jau antri metai vyksta. Ir manau, kad kiekvienais metais vis pritrauksim vis daugiau ir daugiau žmonių ir turėsim ne tik gražią šventę, bet ir tradiciją. Ir piknikas, nes labai puikus oras, labai smagu gyventi būtent tokioje kaimo tipo bendruomenėje ir kad galim susitikti su savo kaimynais, atsisėsti ant žolės, linksmai praleisti dieną, pažiūrėti koncertą, galbūt susipažinti su dar nematytais žmonėmis. Taip, kviečiami visi. Šis piknikas yra antrasis. Praeitais metais mes startavome kartu su sporto klubu, kvietėme visus. Kam patiko, sugrįžo, kas nežinojo, koks piknikas šiandieną jų laukia. Taip pat matote daug žmonių, gyvūnų, vaikų žaidžiančių, piešiančių. Ir labai labai džiaugiamės šitą gražią, puikią dieną. Mes labai labai mylime gyvūnus. Riešėje, kas gyvena nuosavose namuose, jų turi ne po vieną ir ne po du. Tikrai Riešė labai myli šuniukus, kačiukus, visus gyvūnėlius. Ir būtent leidžiame laiką dažnai kartu visi, juk ir augintinis, ir žmogus, tai viena šeima. Gyvūnai, mūsų gyvūnas vokiečio aviganis, kurio vardas Tango, bet šokti nemėgsta jisai, nebent šoka ant manęs, kai aš grįžtu iš kažkur, tai tada jau šoka ant manęs. Tai džiaugiuosi, kad man grįžus jisai šoka ant manęs, o ne kai prieš išeinant. Tai bent jau vat jisai būna mandagus šiuo atveju. Riešiečiai mėgsta sportuoti, linksmintis, šokti, ar ne? Aktyvų žmonės. Čia būriam daugiau ir daugiau. Mūsų Riešės sporto klubo prasideda antras sezonas, o šita šventė pikniko, tai yra irgi antroji. Ir matom, kad šiais metais, nu, jau žmonės taip drąsiau jau žino, kas čia vyksta, ko čia tikėtis. Turim tų pačių savo sportininkų visą krūvą, kuriuos čia matom. Taip pat Riešės bendruomenės namų veiklų žmonės irgi atėję dalyvauja. Toks bendruomeniškas reikalas.
Tai riešiai sporto žmonėms duoda, sakyčiau, du dalykus. Tai sporto duoda sveikatą, ar ne? Čia vienas, o kitas, kadangi mes esam kaimo sporto klubas, tai duoda bendravimą, duoda tą bendruomeniškumą, ko mes vieni kitų vardus visi žinom. Ir mes skiriamės nuo didelio sporto klubo mieste. Mes esam vietinis ir toks, mums stengiamės sukurti tokį draugišką, mielą, vietinį produktą. Mūsų sportas čia riešiai yra arti namų, mes neturime važiuoti toli į miestą, mes neturime stovėti kamščiuose. Čia yra truputį kitaip. Ateikit patys išbandyti. Aš tai savęs, savo šeimos neįsivaizduoju be aktyvaus gyvenimo būdo. Iš tikrųjų net ir, vat, tarkim, žiemą, jeigu kažkur tai porą dienų neišeinu, kažko tai nepaveikiu, tai iš karto man aš tiesiog blogai jaučiuosi. Tai manau, kad reikia ir bėgti, ir važiuoti, ir šokti, ir daryti viską, kas įmanoma, tai ir pačiam sveika, ir nuotaika tiesiog geresnė. Riešės bendruomenė labai aktyvi, aš aišku labiausiai su šokiais užsiimu, tai labiau gal iš tos pusės galėčiau pasakyti, kad labai žmonės užsikrėtė šokiais, bet taip pat ir sporto varžybos vyksta ir daug veiklos labai riešia iš tikrųjų aktyviem žmonėm, tai džiaugiuosi, kad yra didžiulė pasiūla, žmonės yra aktyvūs ir riešė tikrai aktyvi. Riešiai vedam ir pramoginius šokius poroms, ir salsa, bačiatą, Lotynų Amerikos šokius, kurie populiarūs dabar klubuose, vakarėliuose. Tai žmonės išmoksta ne tik tai praleisti gerai laiką, bet ir išmoksta tų šokių ir gali panaudoti juos paskui vakarėliuose, kažkokiuose tai šventėse. Taip pat zumba dar vyksta, zumbos užsiemimai, tai irgi kur ne tik išmoksti šok, bet ir pasportuoji. Prakaito lašelį, kokį nubraukė vis tiek. Tai kaip ir minėjau, laukiami visi, Riešės bendruomenės namai atviri visiems ir jūsų pasiūlymams. Jeigu turit kažkokią idėją, mintį, skambinkit, rašykit, susitikime, aptarkime, kas gali būti įdomu jums, tai gali būti įdomu ir kitiems. Они там изложили.